Laidą remia Meistro namai. Sveiki, ačiū už jūsų dosnų remimą. Šiandien svečiuose mes turim Egidijų Sipaičių. Labas. Labas, Algi. Galbūt familiarus Egis sakyti. Taip, be abejo. Nes tau buvo stage name'as Egis vienu metu. Jo, čia buvo... 90-inių pradžia, aš esimino šadio centrų. Taip, taip, buvo sutrumpintas Egidijus Sipavičius, labai taip sunkiai skambėjo, taip oficialiai labai, tai Egis ir toks liko. Tu kas esi, tenoras ar baritonas? Aš baritonas esu. Aš esu klasikinis baritonas, bet šiek tiek daspaudęs iki į tenorio pusę. Tik tu labai gerai sumokėjai diskantą padarytumų? Papičintum studiją ir viskas. Ta, kas čia šiais laikais, bet ką gali padaryti? Kalbant apie šitos dalykus, yra toksai Jacob Collier, kiek tu domiesi šio laikinę muziką, negirdėjai, ne? Ne. Man neseniai pačiam, čia iš naujų yra, man daug kas tikrai, žinot, man dukra parodė, sako, tau šitas gabas tikrai patiks. Jis man labai patiko. Aš jį po to paguglinau daugiau, tai ten tokio narcisizmo yra, žmogus yra genijus šiaip. Tai jis bosas, man atrodo, yra. Jis ten jau ne baritonas, ten visai žemėna, toks britas jaunas. Jis pasideda krokodilą kaip talismaną koncertus, nes mėgsta kroksus. Tavęs atvažiavo policija, girdėjai. Tu pradėjai savo muzikinę kada? Tu 100% kaunietis. Aš 100% kaunietis, augau, gimiau, augau Kaune. Tėvai kauniečiai tada buvo ir netvažiavo iš kažkur. Tai pradėjau dainuoti... Profesionaliai 83 man atrodo metais. Ja. 83 metais. Taip, bet Brežnevas vas tik mirė ir tu nusprendai dainuoti. Ja, ja, ja. Labai gražu. Ja, aš taip pat švenčiau. Okay. O tu atsimini tą dieną? Taip. Aš labai gerai atsimini. Oi, koks buvo. Koks trys dienos ten... išeiginių. Ja, bet buvo baisu. Traumas. Žinai, kas buvo? Tu absoliutinė žinia. Mesgi nežinojom. Mesgi... Kiek aš atsimini, kiek mes gyvi buvom, niekas niekad nesikeitė. Man buvo 12 ir jis atrodė amžinas. Ja, ja, niekas nesikeitė, visą laiką tas pats veidas, tik tai, kad vis tai... Vis daugiau blogiau jis kalbėjo. Jis buvo trabos ir baritono. Ja, ja, jis ten vis daugiau anekdotų apėjo, apie tą jo amžių ir visas jo sugebėjimas. Jau vienas iš jo buvo bravinosits v patiomkach. Kas nesuprantat rusiškai žodžių žaismas, yra toks žymus filmas, minininkas, no, Šarvuotis Potiomkinas, laivas, to Rygos žydo, pamiršau pardą, režisierius. Nežinau tą filmą, bet nesiminu. Ir bravinosit žodžių žaismas yra antakių nešiotojas v Potiomkach patamsė, tai aš irgi esu bravinosit. Nu, aš kažko irgi ryškius antakius turėjom. Tu turėjai ir šitą... Ir iškut plaukas. Disko tokį puchovyką. Jeigu tave tais laikais nukirpti, tu netikiuosi neišmetai tų plaukų, yra kažką? Aš jau nenukirpėjau, jau po truputį išėjo. Tai čia niekaip negalėjo išsaugoti. Aš kaip pasakiau, kad jie pradėjo nuėdinėti, aš tiesiog nusprendžiau atsisakyti. Na jo, aš iš pradžių dar kažkiek vaidinau, kad esu plaukotas, dar kažkiek lėkė. Kažkiek bandai spardys. Bandžiau spardys. Kaip Lukašenko šukodant? Ne, aš nešukodavau, aš vis trumpinau, kad jie ten tankiau susidėtų, paskiau, kuo toliau ilgiau trumpinau to. Kirpėja vis ilgiau ten bandydavo tos plaukus kažkaip sustatyti. Paskui pasižiūrėjau vieną kartą kažkokį laidoją, net man grimuotojas pagrimuodavo ten tą plikės dalį, ten tokia uždėdavo šešėlę, tamsesnį. Aš pamačiau, kad čia visai šudas. Okay. Tai jeigu tu būtų vienu įputo savo plaukus tuo metu nuėmęs ir pardavęs kokiam nors koncerno automobiliu, jo būtų nusijėmę tą technologiją ir būtų naudoję vietoj apsaugos pagalbę. Tai galėjo, laisvai. Daugiau gyvybių išgelbėti, tikrai. Tai gerai, Kauno vaikas, 83-ais tu pradedė, tu prieš tai, aš tave paguglino, ką tu galvoji, tu keistoj labai vietoj dirbai, tu studijavai mašinų gamybą. Jo, aš įstojau, bet aš nestudijavau. Aš tik įstojau ir pabuvau iki pirmos sesijos, man atrodo. Taigi, turint omeny, kad tu polinkį turėjai į menus, turėjai tą ševeliūrą ir tai buvo Kaunas, tavo kelias buvo į kunigų seminariją? Sumaišiau ten netoli ta pačia gatvė. Aš įstojau dėl to, kad pabėgt nuo kariuomenės. Viskas, aš žiaurį nenorėjau, bijojau tarybinės armijos ir viskas. Aš ten įstojau. Išvengiau. Labai gerai. Išvengiau. Tau jokiais būdais nereikia dėl to. Absoliučiai. Traumuojantį patirtis. Dėl ko mes iki šiol turim tiek daug tokių žmonių? Nes vyrai, mano kartą buvo paskutinė, kurią dar šaukė. Ar dar plus viena. Žodžiu, jie no, atėjo iš lagerio traumuoti. Smaginis. Rusifikuoti. Pikti, žinai, yra. Ir rusai faini, jie ten matrioškai. Ir ta vadinama dėdavčina, taigi ten jų...
tų, reiškia, patrinavusių vaikai bandė vesti į Lietuvos kariuomenį. Buvo toks dalykas pradžioj, pačioj pradžioj buvo. Mano brolis yra karys, tai jis pasako, kad ten buvo blogų dalykų pradžioj, bet sutvarkė po truputį. Sutvarkė, ačiū Dievui. Mm. Kas žymiai ilgiau užėmė laiko su policija? Kariuomenė, matai, nuo nulio kūrėsi. Pradžiai ten buvo tų bandymų ten kažką. Ten yra karo akademijoje, aš girdėjau ten iš karininkų tokių pasakojimų, kurie dar tą overlapino su tą kartą. Sakė, ten buvo tokių, bet po to išsirūkė. O su policija ilgai, tik dabar policija pradeda. Pagaliau mes ją pasitikim. Tai gerai, o tada Kauno radio gamyklos banga aparatūros derintojas. Tai tu gal moki lituoklių prilituoti tašką su tašku B? Moko, taip. Moko, aš lituoklių puikiai dirbu. Bet tik tai, kad net tik tai du laidus, kai žino, kur nutrūko, tai aš jau sulito, jeigu reikia. Dažniausiai šiais laikais dabar nieko nebetaisim pats, žinai. Tai kainuoja tiek, kad nepsimoka. Aš kai žinau, turiu lituoklį, aš į ką galėčiau ten džakas sulituoti arba dina. Na, kažkas tokio būna, ten kokio nulūšta, kokio nors kojytė silpna. O pagrindinė, ką reikia daryti, kai apsidegėti, vis tiek, kai lituoji anksčiau ir vėliau ten čiumpi už kaštą, ką reikia daryti? Arba užrausės spinelis laišalų. Tik nežinau, ar čia toks psichologinis, ar įtaigos dalykas, kadangi visi sako tai daryti, ar iš tikrųjų šaldo kažkas. Tai logika yra, nes aš kiek bandęs tai padaryti, tai spinelis užrausės tikrai vis laik yra šaltesnis, negu pavyzdžiui, širdutė mano. Gerai, tai tu turi brolį. Tai tu jaunesnė ar vyresnė? Aš vyresnė. Tai tu tam Kaune 83 metais... Ir jeigu, pavyzdžiui, dabartinį grojantį jaunimą, nuboginti į tuos laikus, taigi ten buvo ne 83 Anglija, kur buvo ir stiprintų, ir sampleriai pradėjo rastis. Tai tas jaunimas sakytų, kaip jūs tai darėt, jis sakytų? Tai jo, darėm gyvais instrumentais. Kiek mokėjo, kas kaip mokėjo, tas taip mokėsi, kas baigė mokyklas visokias, ne visokias, taigi buvo čia... Grodelka buvo pas jūs, ar ne? Kaune buvo Grodelka. Čia buvo Dvarionas. Čia Dvarionas, jo, Dvarionų mokykla buvo. Na tai va, tai ir iš ten išeidavo, žmonės pasimokė šiek tiek klasikos, išeidavo, tai ir grodavo tenai daug. Gitaristai dažniausiai būdavo savo moksliai. Tai čia klasika. Ja, klasika jo, o vat, klepistai ten... Kokie putikai visą laiką jau buvo baigę. Kažkiek tai gavę mokslo. Tu esi gavęs mokslo? Ne. Nu, visai ne. Iš lapo paimti natas negaliu skaitytis. Negaliu realiam laikė, ta prasme. Realiam laikė. Aš turiu susirinkti, atsisės su instrumentu. Bet akordus, jeigu parašyti akordai. Akordus pagroja. O tu kuo savo laikai daugiau į modernę muziką? Aš turiu menį klasikinį approach ar džiazinį daugiau? Ne, aš dar kitoks eksperimentuojantis pop dainininkas. Okay. Bet kiek aš tave čia prie YouTube'inau vakar ir priguglino. Antilopė, žinai, kad iš tikrųjų antelopė yra. Antilopė dėl to, kad rusas blogai išgirdo. Nu čia, sorry, kad vėl apie kalbą. Šiaip originalas yra etimologija antolopė iš graikų kalbos. Bet ar nematė. Tai to antilopė pas tave yra harmonijų, kurios nėra visai klasikinės, nėra ir septyni, tarpsakė, keturi garsai. Taip, iš pradžių jas buvo labai paprasta viskas, bet tobulėjomės ir jau tobulėjimo visiškai tam, to reiškia, pogėjo atėjo pas mūsų Gediminas Zujus. O! Gediminas Zujus ir pridarė tuo septynį visų kitų dalykų. Tai jis jo išplėtė tą mūsų harmoninį skambėjimą labai stipriai. Mes beje pirmieji Lietuvoje pradėjom naudoti samplus. Pirmieji pradėjom naudoti, visgi programuodavos per koncertą, jis susivarydavo samplą, susiprogramuodavom, susirašydavo, pam, ir mes varydom. Tai buvo... Kuriečių metai dar kartą, aš tam treti ir toliau, tam sečia, kokie už tom šeštijų turbūt. Ne, aš pasakau vėliau jau, kad aš išėjau iš Vilniaus Aidų. Aš baisiai nusišnekėjau ir paaiškinsiu dėl ko, dėl to, kad 80-iniais dar pirmieji samplerį, kurios pradėjau naudoti kokie nors Anglijoje, ten koks nors šitasgi Trevor's Hornas, buvo Fairlight'as, kur ten kelios sekundės kainavo tas prietaisas 100 000 svarų. Tai samplerį mūsų ilgumose tapo prieinami jau 90-inių. Jo, tai turbūt aš net ne samplerį, aš vadinu, ten būdavo toks takų grotuvas, kokie 6 takai, tu ten įsigruoji jos, ką tau reikia, kad skambėtų. Ir per midi susijungia, reiškia, ir tu važiuoji, reiškia, eina būgnininkų caka, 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 caka į ausis. Tai ir aš žinok, tokia pusiau fonograma. Dalinė fonograma būdavo, mes pridėdavom prie savo skambėjimo. Tai vat gedo nuopilnai. Ir vat
jis čia tos dalykus pradėjo. Su mumis jis įsikūrė paskiau savo studiją ir taip ir nuėjo. Studija MA, Lapėse. Taip, Lapėse, jo. Tu ten buvai ten, ja. Ten Giedrius Litvinas? Ir... Giedrius Litvinas buvo, aš nežinau, kiek ten Gedo buvo, reiškia, reikalų, bet jis ten... Jis turėjo atskirą, jie buvo Giedrius ja. Ten vienas, mm-hmm. Gedas, vienas midi, jo, Gedo buvo midi, o, midi, taip, o Giedrius. Giedrius Litvinas toks tiksliukas, kur nedaug dėjo paklausti ko nors iš techninio pasaulio ir nedaug dėjo stovėsi Lapėse prie plytinės sienos, kurią jis taigi, pradės naudoti grafikui, reiškia, paaišyti. Labai toks, labai užsidegė žmogus, labai technokratiškas, labai įdomiai. O Zujus... aš jį prašiau čia, kad mes irgi pakalbėtume, bet jis atsisakė, nesakė, man tie atsiminimai iš lapių laikus, jis sako, nu man, aš sako, jis labai jautrus, žinai. Mm-hmm. Tai tiek to, tai jis yra absoliutininkas. Ja. Ir jis pasako man, kad kokias problemas turi absoliutininkai. Uje. Sakė, baisiausia, kaip puodai dūšta kur nors, reiškia, krenta virtuviai, tu negali susekti kurį natą. Aš žinai, o aš mačiau absoliutininką, kuris sėdėjo už pulto ir aš dainavau. Ir? Ir man nereikėjo klausytis, aš mačiau fiziškai, kada aš pro šalį kalbėjau. Kažkoks traukulys, bet tiesis, kad sukdavosi visą laiką. Ai, čia blogai, tad čia blogai, čia blogai, brač, viskas blogai. Tai va, ten kančia jiems. Tai tu to prakeikimo turi ar neturi? Ne, neturiu. Aš galiu dainuot pro šalį. Bet tavo šitas yra perfect pitch ir yra relative pitch, kas yra žymiai svarbiau. Relative tai santykinė klausa. A, taip. Tarsi, taip. Aš puikiai girdžiu, na, bet žinot, ausis ir gerklė ne visą laiką ten sueina kažkokį milimetrą, tengi daug raumenų, žinai, toje gerklė, kažkoks raumenukas nesuveikia ir viskas, ir pro šalį tada, bet išgirstu aš tai, kada aš dainuoju pro šalį, išgirstu. Aš tikiu. Ne, bet žinok, yra tokių, kurie negirdi, varo tik tai taip, kaip gerai. Bet čia dažnai, čia ta tavo... Aš girdėjau, kad tai kartais vadinama sceninė drąsa, kai tu varai pro šalį ir tu varai pro šalį ir tai tampa... Ja, ir tai sako, tu gali daryti, ką nori, kaip nori blogai, bet tu turi būti įsitikinęs tuo, ką tu darai. Jeigu tu įsitikinęs, tai ir maždaug kokia... 80% praeina visą tai. Mm-hmm. Tu turi tikėti tuo, ką tu darai, absoliučiai nebijodamas. Tai grįžtant į 80-inius, čia, nu, mano giliu įsitikinimu, kad 80-iniai buvo didžiausias, kada nors įvykęs, ne tai, kad fazė pakilimo sprogimas muzikos, tai krikščioniškoj, vakarietiškoj muzikoj, samplerio atsiradimas, pankrokas, įsibujojimas, nes 70-iniai. Tai tais laikais, 83, 84, 85 metai, tik 5 metais prasideda pristroika, ką jūs ten po 100 klausėt ir kas buvo jūsų įkvėpimas turtono rato? Italai? Mano, žinok, gyvenimas toks baisi, tas muzikinis gyvenimas. Aš pradėjau, sakysim, profesionaliai dainuot, pradėjau Vilniaus Aiduose, buvo filharmonija tokia. Iš tenai užsiknisęs dainuoti ten tą estradą, aš labai norėjau dainuot roką, išėjau į roko laboratoriją. Mhm. Buvo toks Aleksandras, atsinu, roko laboratorijos, žodžiu, čia stipri, gera, galinga roko grupė. Mes repetavom kokius pusę metų Rusiją, ir gavom vieną koncertą Palangos estradoje, Baltijos jaunysiai, kažkoks ten festivalis. Supratu, kas ten Aleksandras, ne tas ūsis, kur kaip Tony Levinas atrodo, busistas, ar ne? Ne, ne, ne. Okay, ne, ne. Okay, tas. Prisiminsiu. Ir gavome, po to koncerto buvo labai gerai, po to koncerto mes gavome grafiko koncertų. Prasme, mums davė vat, kaip ir buvo saulės laikrodis, buvo neformalas visiškai, ar ne, toks neformatinis, toks kaip filharmonis, kaip nu, grupė, kaip muzikinis projektas. Ir mes, vat, kaip neformatas, gavome kažkokį tai koncertinį grafiką, bats numerė kažkoks tai eilinis iš tų, reiškia, centro komiteto ir mus uždraudė tą reikalą. Uždarė. Ir tada aš išėjau, grįžau į Kauną, nuėjau dainuoti į Kabaką, kaip visi tikri muzikantai. Ne Kabaką, į Žalią kalną. Kauno čia buvo ten tas naktinis baras, Žalias kalnas. Tenai aš jau pradėjau šokti ir ten visa ta muzika prasiplėtė, ne tik tai rokas, ne tik tai stradėlė, bet visokie kitokie dalykai. Ir va tada prasidėjo mano ta istorija su Koda. Ir Zujus, ir ten visi kiti dalykai. Bet čia tokia seka, 83-ais išėjau iš Vilniaus Aidų, 84-ais
penktais pradėjau su Koda ir 88-ais baigėmės su didžiuliam ten tokiam pakelime. Mhm. Nu, tada viskas baigėsi tuo laiku, muzikiniai visi tie tokie. Bet sprogimas buvo didžiulis dėl to, kad atleido šiek tiek. Mhm. Atleido šiek tiek, paleido, kaip tu vadinasi, tos kažkokie tai kooperatyvai ten galėjo steigti kažkokią ir ten galėjo gauti pinigus jau kaip to kooperatyvo narys galėjo gauti iš tą koncertą pinigus. Ten tu mokesčiai kažkokia, kad nedidukai buvo, bet ir pinigai nedėlį. Bet ir tada atsirado labai daug grupės, atsirado labai daug muzikos. Atsirado, žinai kas yra, mes tada pradėjom groti rock and rollą, nežinodami, kas tai yra. Okay. Mes taip įsivaizdavom. Mes sakysim, kaip Saty sukūrė džiazą, nesuprasdamas, ką padarė. Tai va, kažką groji, tas metas groji, tam bam bam, tas ir, reiškia, rifus tos groji, bet nesigauna. Taip. Tu supranti, kad tai ne tai, bet nežinai dėl ko, nes mes nežinom dėl ko. Dėl ko? Dėl maniero, dėl ritmikos, dėl svingo, dėl reiškia, tų dalykų, kurie tokie, kurios tu išgirsti, tau turi pasakyti, žiūrėk, tada bumt ir atsirakina. Bet kol tau nieks nepaaiškino, tu gali žmogus ir visą gyvenimą pradanuoti, nežinodamas, kas yra svingas. O nieks YouTube tada tau lietai neparodė, kaip daryti. YouTube aš tai iš visų nebuvo. Nu, tada dabar MTV net nebuvo dar. Nu, tai taip, MTV čia 80-inių. Gerai, pas mus jie atsirado. Su 80-inių pačia pabaiga, kaip per šitą Vzgled, tai ta vakarinė laida, ne, kai jie pradėjo rodyti tos topus MTV 20 ar MTV 40, 20 gal. Tai, bet tais laikais, žiūrėk, kas tai sautėjo tada, tarkim, Britanijoje? Taigi buvo, nu, pavyzdžiui, ar jūs žinojot, kad, nu, Pink Floydus visi žinojo, taip? Ja, be abejo. Okay. Žinojom, mes žinojom, sakysim, taip, pasaulio lyderius. Pasaulio, reiškia, muzikinės kažkoks, tai roko lyderiai, sakysim, Deep Purple, Led Zeppelin, Black Sabbath. Jie atėjo tas visą tą, žinai, mašina, kurią kažkurią laiką mes jos klausim, bet negalėjom groti. Paskui, kai mes jau pradėjom groti, tai nežinojom, kaip groti, kad taip išeitų. Mes gaudavom, žinai, kaip iš kur išgirdom tos pačius reiškia, pačios. Ne, atveždavo jūreiviai, klaipėdiečiai atveždavo kontrabandinės plokštelės. Tas plokštelės nusipirkdavo, juostas padaugindavo ir mes iš tų juostų klausydavom, reiškia, tų visų dalykų. Ten buvo labai keisti, bet mes buvom kaip kempinės to, žinai, ištroškėm mes. Žinai. Jo, nes visi mes žinojom, kad per radiją groja šūdą, žinai, per Lietuvos radiją. Nu, buvo vienintelė Lietuvos radija, ten dvi programas, groja šūdą, ten groja, žinai. Dabar mes sakom, faina, Povilaitės jėga, tikrai, ir tas gerai, ir tas, nu, faina, čia mūsų jau retro tokia. Bet tada mes tikrai nekentėm. Bet kartais paleisdavo Vilkončiaus ar Makačino, bet tai yra tais atvejais. Jo. Bet šiaip tai šūdą leisdavo. Šūdas, buvo absoliutis šūdas, jie, mums, jauniems. Taip. O patys negalėjom to groti. Taip. Bet ir kada paleido, tai nežinia, kaip šuniukas tas nugrandinės, kaip nuvaro, žinai, kaip pasileidžia ir bėga, ir lekia, ir susijoja, ir šokinėja, ir loja, ir vartos, ir visa kita. Tai vat mes darėm viską. Mes gruojom ir rock'n'rollą, gruojom ir rokas buvo, ir bandėm tą, ir šeštą, dešimtą, niekas iki galo nesigavom, nes iš esmės nežinom, kaip tai daroma. Okay. Nu. Bet tu niekada aš tais nemačiau su seksistrato ant krūtinės kabančių. Tu tiesiog vokalistas ir baigta. Atsiprašau, kas tas seksistratas? Seksistratas yra Fender Stratocaster, kur privaloma. A, nu tai be abejo, čia toks, teisingai seksualiausias instrumentas. Nu vienas jo, būtent strato forma. Ne, aš kartais nuo karto akustinę gitarą pagroju. O klavišai? Ne. Na, aš net nesimokęs. Taigi, koks skirtumas mokėsi? Nu, tai reikia tada, kada mokėsi, turi klepą, ne, tada to klepo kažką taip man groti vieną kitą dalyką. Aš niekad jo neturėjau, prašiausiai, man jo nereikėjo. O ar ta banga buvo įtraukus? Aš nemačiau tavęs tais laikais sceną, aš kalbu, aišku, apie roko maršus. Žinai, ta naujoji, New Wave'os lietuviškas, su Antim, su Biksai, su Kone. Ne, mes buvom popsai, mes tokie buvom. Ir čia buvo tie laikai, kur buvo kreivai žiūrima, čia ir Vilnius Kaunas, čia buvo. Bet tu niekada nebuvai tas blogasis popsas, kur buvo, žinai, nu, kur gėda būti buvo. Na, mes buvom tokie visą laiką novatoriai, mes visą laiką kažką tokio hitresnė visą laiką ieškojom ir dėjom į tą savo muziką. Tai
Tai jo, mes nebuvom tų tokių skistų, tokių šlagerių leidėjai. Na, tai aš ir tavo tas flirtas su breiku. Ta prasme, čia nieko, čia gerai buvo. Yeah. Ta buvo komiškų vietų, aišku, bet retrospektyviai, tai aš nemanau, kad tau turėtų būti dėl to gėda ar kažką. Bet kita vertus, ten tas klipas, kur Kauno toje universalė, kur šitie... Laiptai tie eskalatoriai, vienintelį Lietuvą. Ir ten buvo, ir žioplių susirinkę, ir aiškiai klipų įtrukdė. Buvo daug minę, ir jos prastumdydavo du kažkokie gavrikai su šito PTU proftechnės mokyklos striukiams su raudonai šitais. jie turėjo tipo vaikščioti, tipo minę, nors minę apėjus ir... Tokia realybė, nu taip buvo, žinai. Niekas neturėjo pinigų klipams filmuoti. Ja, tai suprantama. Ja. O tas breiko dalykas, šiaip jis Lietuvoje atsirado, aš sakyčiau, kai Lietuvoje apie jį sužinojo, tai greičiausia buvo per Herbie Hancock'o Rocket. Asocijavosi šiaip, jis aišku, čia atsirado jis, pop atsirado. Bet per tą, o tu kokiu būdu jį sužinojo? Aš būdum mažvaliam kaliu. Toks novatorius Algis Stravinskas, turbūt grįdė pavardė. Aš Igorį Stravinską pažinojau, bet jis seniai miręs. Tai Algis Stravinskas toks irgi novatoriškas žmogus, visą laiką ieškojo choreografiją kažko naujo. Ir tik tai jis išgirdo apie tą, jis kažkur tai nusirovė kasetę, atnešė, žiūrėkit, kas yra. Ir mes pamatėm, ten kažkoks buvo filmas, kažkoks breikas. Atsiminu, kaip tai vadinasi filmas, mes visi ten buvo mokykla. Mes stovėjom, sėdėdavom, naktimiai žiūrėdavom, kartuodavom, eidavom, bandydavom. Ir po truputį aš važiavom. Aš nebuvau geras šokėjas. Negi, aš tikrai nebuvau geras šokėjas. Aš buvau toks, mano breikas buvo kokios 10-15 sekundžių. Aha. Aš turėjau tokį, žinai, interpą dainavimą pasidaręs ir ten nieko tokio nebuvo. Ten tie judesiai kartuosi. Aš nebuvau geras. Aš žinojau principus, jo kartais man pavykdavo, kai labai susikaudavau, bet tai nebuvo. Bet tai buvo efektinga. Tais laikais tai buvo, aš buvau vienintelis, kuris Lietuvoje šoko ir dainavo breiką. Dainavo ir šoko breiką. Grįžtant į tuos atgimimo prekursorių, roko maršą, tai jau buvo atgimimas. Tu lankėjaisi ten, tą Taip sakant, ar to norėjusi stovėti senoje kartu su ten Antį, pavyzdžiui? Nu, žinok, mūsų niekas nekvietė, neįsiegi sakyti ten, žinai, kad leiskit ir mane į sceną, nesiprašys, nu, nekvietė. Mes dalyvavom filmo, kažkas atsitiko filmavime, bet jūs mūsų ten kažkur gal nedėjo. Ar idėjo? Nedėjo. Mes darėm, buvo kažkoks tai uždarytas tarp kažkokių tai sienų, aš ten tos breiką okay. dainavau, jo. Bet nepapolėmės į tą filmą. Tai... Jo, jie buvo garsus, bet tokie buvo, tai buvo paraleliniai dalykai. Roko maršas su jie savai, o mes ten, žinai, savi koncertai, ten tokie popsiniai. Tai, tai kaip, mes nesipykom, mes an jų nepykom. Jie mus taip... Tai buvo to iš aukšto žemė, bet prisimenant jų pačių to metu Vilniaus tos roko, reiškia, virtuvės, ir čia nesugalvo, čia pats Algis Kaušpėdas yra pasakęs, ar kažkas kitas iš Antės, kad mes labai neritmiškai grojom tada, ir dabar retrospektyviai dabar žiūrėt, kartais senai. Ja, tas yra, ja. Svarbiausias dalykas, nu, jeigu tu taip jau įne. Aš manau, kad čia visą laiką buvo to lavinimo sutrūkumas, mes nežinojom, kas reikia, mes nežinojom, kas yra tas būgninko dilėjus šiek tiek, žinai, kur net tiksliai reikia dėti ten šiek tiek pristabdyti. Tai vat, o tai esmė tame, tai yra grūva esmė. Ja. Ja, tai vat, nežinom, tai yra dalykus, kuriuos turi bakstelti pasakyti, va čia yra taip, ir va šitai daroma taip. Ir tada žmogui to užtenka. Žmogui to užtenka, kad jis pradėtų girdėti. Aš prisimenu, nežinau, kiek tame tiesos, čia man atrodo rašė tų vaikų, rovesnikas toks buvo, aš nežinau, kiek tame tiesos, bet kai Grebenčikovų ir jo hebra susidomėjo Dave Stewartas iš Jūritmikų, jis didelis produceris, ir jie įrašinėjo tą radio kažkaip, tai Britanijai pas juos, Radio Freedom ar kažkas tokio, ir kai grupė Aquarium pabandė dainuoti, tai ten paklaiko ten tie, reiškia, ir Stewartas sakė, jis sako, dainuoti kaip girtini dienai. Šiaip mūsų visuomenė, mūsų kultūroje, jau kalbant apie lietuvius atskirai, priimta laikyti, mes patys savo pakeliam, reiškia, uodegą ir šukuojam save, kad mes daininga tauta, iš tikrųjų mes, lyginant su kokiais airiais, tai absoliučiai žmonės nedainuoja. Mes lyginant su britais, nu, dainuojam, bet visiškai ne taip dainuojam, absoliučiai. Tai yra kita artikuliacija, visiškai kitos,
kitas frazuotės. Absoliučiai nesutampa. Jeigu pas mus susirinka vestuvėse, prie stalo žmonės pradeda dainuot, tai jie bando unisoną daryti ir būna labai blogai. Tas pas būtų kokio Airijoje, jie žinotų, kuris kurį balsą ima ir jie dainuotų kaip dievai. Tai pačia Latvijoje, žinok. Tai pačia Latvijoje žmonės daug dainingesnė, negu mes susėda ir kad ir unisono, bet visi dainuoja. Visi, žino, intervaliką kažkodėl tai vat, žino, o reiškia, o pas mus kaip klausykai, kaip prieš varžybos dainuoja Lietuvos himną. Nu, taigi ten gaudimas. Gaudimas, jo, ten niekas nedainuoja, ten visi reikia. Yeah. Tai čia, jo, čia, bet čia, žinot, čia, žinai, yra čia didžiulė lavinimo dobė, beje, bet to didžiulė yragi kaip pasakyti, tokia mūsų muzikinėme įsilavinimo didžiulė spraga. Pirmas dalykas, reiškia, karo metai, pokorio metai, 45-50 metai buvo svingo era. Mhm. Ane? 30-kelinti, taigi Franka Sinatra, Big Bandas, džiazas, svingas. Toliau atėjo... Muziklas, didelis muziklas. Muziklas, paskiau Elvis Presley ir visa ta kultūra. Pas mus viso to nebuvo. Ne. Nebuvo. Katiušo buvo karo metais, paskiau lietuviškos arba rusiškos tarybinės dainos. Ir Volga filmas, kur kažkokias užuomaskas, kur jie bandė vokti muziklą, bet ten, tai muziklo užuomaskas, tangi prieš karinės. Visiolo ir Ribeta buvo toks dar toks filmas. Aha, ja. Ten toks jo, ir Diksas buvo toks visiškai neblogas, jie bandė gruoti. Tai didžiulė dobė, didžiulė spraga. Mes su vietmečiu nepavyko mums iškišti, užauginti nei Veskį, nei Vaikulės, nei kas tam pas jūs dar buvo. Pas Latvijos resus keletas buvo. Pas mus nieko nebuvo. Bet už tai pas mus buvo Kalanta. Tai aš ir noriu paklausti, ar tu sutinki, čia iš Dovido Blaušteino aš tai išgirdau, kai aš paklausiu to paties klausimas, seniai žinių radijos pasakė dėl to, kad pas mus buvo Kalanta. Pas mus viską užrišo. Taip užrišo, kad mes ten... Mes pas mus net žodžio rokas negalima buvo pasakyti. Mm-hmm. Pas estai puikus rokeriai turėjo grupę, su mums gyvažiavo. Čia jau laisvesniais laikais ten estų grupės roko grupės koncertuoti. Lietuvoje nebuvo, neleido niekas. Mm-hmm. Iš karto studijuose, mokykloje viską ryždavo. Ir tai buvo mums didžiulė žala padaryta mūsų įsilavinimu muzikiniam grinai, supratimu muzikos. Bet mes vis dėlto turėjom neblogų. Aš kai 16 metais mes darėm filmą 12 kėdžių, aš gavau senų įrašų, kurių aš gyvenime nebuvau girdėjęs. Mhm. Ten buvo kažkas vyrų trijų ar tai kvartetas, dainavo kaip divai lietuviai. Tu turbūt irgi negirdėjai, tai aš jos keletą vietų padėliauju, filme buvo toks kaip leitmotyvas iš tų laikų muzikų. Tai buvo, žinai. Kažkur tai kažkas tyliai darė, kažkur tai kažkas tyliai rašydavo. Mes padarėm tokio roko programą su Aleksandru Orlovu, roko laboratorija, vadinosi grupėje. Mes padarė roko, Saulės laikrodis buvo irgi. Mm-hmm. Po to gentis, jau vėliau. Bet kažkas vykdavo, kažkas buvo gentanėlis, net Jesus Christ Superstar padarė, kažkokia tokia irgi pagrindinė buvo, buvo padaręs. Kalbant apie jį, šiaip jau Meilė ir Mirtis Veronai buvo kerokas reiškinys. Na, taip vykdavo, bet kažkaip sugebėdavo jų maskuoti ir prakišti. Mm-hmm. Bet dažnai, kai tai vyksta tokia kaip paslaptingi kažkokie, kažkur darom dalykai, jie lieka tokia, žinai. Nu, masės neišgirsta ir neusifiksuoja. Tu bandės į užsienio, į anglakalbę pusę pasiduoti. Visi bandė, tu turbūt irgi bandės. Ne? Aš nekai bandžiau, aš pati dainavau Europoje 5 metus. Olandijoje, Italijoje, Šveicarijoje. Ir man visai neblogai gausi, ir man patiko. Anglų kalbą daugiausia, ne? Ja, viskas anglų kalbą. Viskas, okay. Visas, mažukas, gal portugališkai. Visą tą tokią, coveriai visi. Ir žinai kaip yra, man labai padėjo, aš iki to nedariau, aš niekad negrojau restorane kažkur, tai žinai, kad paimti ir groti daug užsienietiškų dainų nesavo. Ir man padėjo, man labai... Aš supratau frazuočius, frazuos teisyklės. Mm-hmm. Jas labai sunku pritaikyti lietuvių kalbai. Mm-hmm.
mums nu, absoliučiai velniškai sudėtingai kirčiuojama kalba. Jeigu nori, kad tai skambėtų teisingai lietuviškai, tai skamba neteisingai muzikuliai, kuri iš esmės yra anglosaktiška muzika, ne? Jo, rokenrolas yra anglosaktiška. Ja, tai, netgi tai, dar jau jis iškeltų, kai kurie įkildina, bet nu, vėliai nema. Nu, tai va, ir tai man padėjo, tai man suprasti, padėjo kai kurios dalykos suprasti, bet nu, kam Lietuvo to reikia? Niekam nereikia. Ne. Kas bebandė padaryti, tam nepaėjo visiškai. Mhm. Ai, plauk, išskyrus dar jau... Laidą remia Meistro namai.